Lietuvos istorijoje dvarai vaidino didelį vaidmenį beveik 500 metų. Nuo 15 amžiaus, kada dvaras susikūrė kaip vienetas, kaip mes suprantam tą dvarą. Visada dvaruose dirbo dailidės. Tie, kurie statė pastatus, rentė iš medžio, nes žinome, kad Lietuvoje medinė architektūra dominavo iki 20 amžiaus vidurio, praktiškai iki šių laikų, iki 1940 metų. Ir dvaruose mediniai statiniai stambių ir vidutinių bajorų sodybose buvo statyti iki 18 amžiaus pabaigos, taip pat dominavo. Vėliau su klasicizmo atėjimu imta statyti mūrinius statinius, bet praktiškai mūriniai statiniai tai tik sienos, o visa įranga, perdangos, stogas tai taip pat medis. Žodžiu, dailidė buvo tas pagrindinis meistras, kuris kūrė Lietuvos dvarų architektūrą iki praktiškai, stambiuose dvaruose iki 18 amžiaus, o smulkiuose iki 20 amžiaus pradžios, iki Pirmojo pasaulinio karo. Bet visa tai prasidėjo dar ne 15 amžiuje, kada susikūrė dvarai, o dar anksčiau, nes buvo perimta patirtis iš senųjų viduramžių kilmingųjų sodybų. Daugutis mano, kad pagal tyrimus pagrindiniai pastatų tipai buvo pradėti statyti 10-11 amžiuje. Ypač puošni architektūra medinė dvaruose buvo 16 pabaigoje, 17 amžiaus pradžioje, kada medinius statinius statė karaliai ir didikai. Tada dailidė buvo vienas iš pagrindinių meistrų, netgi prilyginamas architektui. Pirmajame statute iš lotyniškos varianto į senosios rusų kalbos architekto žodis verčiamas kaip dailidė. Buvo labai aiški hierarchinė sistema dailydžių ir įvairovė. Buvo privatus kaimai dailydžių. Vėliau jau 18 amžiaus dailydės buvo samdomi žmonės, tačiau privati dailydžių praktika taip pat išliko gana ilgai ir yra duomenų, kad pavyzdžiui 19 amžiaus viduryje dvarininkai atleidžia savo dailydės nuo baudžiavos, dar iki valstiečių reformos skyrė jiems žemės tam, kad jie nebūtų paimti į rekrutus. Taigi dailydė buvo vienas iš tų pagrindinių meistrų, kūrusių mūsų architektūrą, ir kas yra svarbiausia, tai buvo tiesiog kaip dailydžių dinastijos ir tėvas sūnui perduodavo savo įgūdžius ir tuo pačiu perduodavo tas esminės etninei architektūrai skirtas savybės, proporcingumą, saiko jausmą. Būtent tai, kas lietuviškąją medinę architektūrą išskyrė iš kitų šalių medinės architektūros, dvarų architektūros tarpų. Dvarų paveldas ir meistrystė tai kaip sinonimai, du neatskiriami dalykai. Tuo dvarai ir dvarų ansambliai ir jų architektūra išsiskiria nuo kitų statinių, kadangi dvarai turėjo galimybės kviestis talentingus menininkus, architektus, kurie galėtų tos pastatus padaryti išvaizdžiais. Vienas visus labai dominantis dalykas medinio dvaro restauravime, kad tą dvarą reikia pakelti, galima išimti senus supuvusius rąstus ir juos pakeisti naujais, ir tada galėjom atkasti pamatus ir bandyti juos. Kiekvieną dvaro elementą žiūrint, ar tai durys, ar tai langai, ar tai krosnis, kiekvienai dvaro daliai reikėjo žmonių, kurie turėtų gebėjimus tuos dalykus padaryti. Į renginį esame pakvietę specialistus, kurie dirba su dvarais, su kultūros paveldu. Norime, kad tomis žiniomis ir tomis patirtimis, kurios yra įgytos, būtų dalinamasi. Mano galbūt tikslas supažindinti su mano srities sienų tapybos restauravimo niuansais, ypatybėmis, atradimais, kuriuos mes per daug metų jau padarėme. Ir mielai dalinamės. 19 amžiuje dvaruose ypač populiaru buvo sienas klijuoti popieriniais tapetais. Dažnai susiduriam su popieriniais apmušalais. Jų išlieka labai mažai. Pavyksta surasti fragmentus, pagal kuriuos galime atkurti raportą, matyti, koks tas tapetas, spalvinius elementus, ką turi pastatas išlikusius ant sienų, laikotarpius.
tapybos likučius arba išlikusią tapybą galime atrasti. Atlikus polichromijos tyrimus jau priimami sprendimai, kaip restauruoti. Ar tai konservavimas tik tais kažkokių nedidelių fragmentų, kadangi dekoratyvūs elementai dažnai yra atsikartojantis. Būna, turi kažkokių tai nuotraukų atrastų, išlikusių. Gali tikėtis ieškoti iki restauruojamo pilno dekoro, galbūt atkuriamo. Labai svarbu, žmonės, kurie valdo objektus, istorinius pastatus, paveldo objektus, žinotų, kaip žingsnis po žingsnio pasiekiamas vienas ar kitas rezultatas. Kiekvienas dvaras yra autentiškas, tai rekomenduoti naudoti medžiagas, tam tikras technikas, kaip daroma buvo seniau. Kalkės yra pamatinė mūsų visos civilizacijos medžiaga, tai ir antikos laikų statiniai, ir mūsų dvarai. Šio gaminio naudojimas leidžia pastatam išlikti ilgai gražiems, tvirtiems, ilgaamžiams. Mano manymu, ši konferencija yra labai svarbi šiam gausiam susirinkusiam būriui tiek specialistų, tiek dvarų savininkui. Ir buvo didelė garbė paskaityti pranešimą apie kalkių istoriją, kaip jos gimsta, kaip gaminamos ir kaip teisingai panaudoti, kadangi teisingas panaudojimas šios žinios yra labai svarbu. Atnaujinant dvarus, kitus istorinius pastatus, tai tiesiog baziniai dalykai, be kurių negalima imtis restauracijos, atnaujinimo. Tokie renginiai kaip šis Kuršėnų dvare vertingas, mes kartu ir praturtėjame naujomis žiniomis, patirtimis ir paskatindami vieni kitus. Tas kelias, kurį einame, kartu puoselėdami dvarų paveldą, yra teisingas, reikalingas visuomeniai ir reikalingas mūsų valstybei.